Alio. Judėk. Nu ką, sveiki visi, prisijungi prie mano sekančio video ir šiandien, kebra, ką mes šiandien? O mes šiandien visai gerą dalyką. Surinkinėsimės teliko stovą, darysim, žodžiu, unboxingą ir žiūrės ir statysim savo teliką, kuris jisai čia va yra. Jeigu matosi, ne, čia bus kaip ir stovas, man kaip jau reikės, aš jį pasisuksiu į lovą, ar arčiau, ar toliau. Dar plius dar kaip ten tos turi būti kaip ir tokios kaip lentynos, kaip turi būti, tai čia kaip ir bus ten laptopas, jeigu reikės, ir plius dar įspausdintuvo vieta. Bent aš taip įsivaizduoju. Žodžiu, tai va, dėžė atkeliavo, gerai, varom dar, pasiėmam peilį. Ir atidarinėjam. Biškeliam dėžė tokį, žinai, kad jau, žodžiu, dabar gerai, dabar žiūrim, dabar nuo kurio čia mes pusės pradėsim jį atidarinėti. Atrodo, turi jo. Mano tapka nukrito. Taip. Taip, ratai. Ratai su stabdžiais. Komplektas. Šitas, nežinau, bus matyti kam čia. Tikriausiai manualas bus, ne? Ir mes turėsim surinkinėti. Okei. Žodžiu, problemiškai dar ir labai dalių labai daug bus. Kiekimės bent varžtų bus, o tai... Taip, šitas, man atrodo, bus čia kur apačia. Tada šitas tipo stovai, bet jie plastmasiniai. Taip. Čia nežinau, kas tokio. Čia daug visokių plastmasių. Čia tie prailgintojai visokie. Čia tikriausiai bus tos tie pravėsos. Bus gerai. Čia įsikraunam. Šitas irgi čia. Tikėkimės detalių nebus trūkumas. Taip, tai mes pradėsim nuo kojų dabar.
Gerai. Imam teliką. Liau, dėk. Tas trekingas tai mane. O tai reikia, matai, lėtai reikia judėti, gal taip lėtai, kad tas AI trekingas nenusimuštų, matai, kad jisai pameta mane. Gerai, dabar neaišku dabar, kokie dabar varžtai dabar bus. Taip, tai šitas tikriausiai bus taip, pasikabins jisai taip ir po to jisai su varžtu įsisuks, nu kaip kitaip daugiau. Palauk, tai šitas bus tas taip, šitas taip. Ieškom varžtų dabar. Dabar pagal. Dabar telika, ne, tai čia dabar bus safety advice. Ta prasme, safety advice. Gumos yra. Supratau, kur mano, kur šitą peilį padėjau. Dabar klausimas varžtai. Man atrodo, kad varžtai bus va šitie. Daup. Nepataikėm. Šitos radom. Taip. Man padarysim. Kažkur tai taip fone. To padarysim ir tegu šitą vietą mane seka jisai. Pirmąją teliką uždėsim pasižiūrėt, kaip jisai laikysis. Ar jį reikės mum, ar reikės mum jį nuleist, ar nereikės. Nu, nežinau. Gal ir gerai sakyčiau. Kaip nekeista, mes, man atrodo, atitaikėm. Nu, plius dar tas dar pasireguliuos. Čia kur yra šoniniai reguliatoriai tokie. Škelį dar patrauksiu čiut. Na tai, kažkur. Kažkaip tai va taip, sakyčiau, kaip ir centras teliko. Nežinau. Gal ir gerai, sakyčiau, bus. Taip, kaip dabar? Ne, biškelį per daug. Biškelį reikia. Nežinau, gal ir dabar, sakyčiau, gerai bus. Nu, telikas super stabiliai nesilaiko, kaip ir, ką žinau. Čia va,
spausdintuvo vieta bus gera ir čia va laptopas pasidėsiu. Kaip ir bus neverna, sakyčiau. Tai galima šitas dabar kojas jums gal ir nusukti, nes jau jų nebereikės. Kojų nebereikės jau. Sek mane, aš pasakosiu. Taip. Gerai, kol kas taip. Darom taip, stop. Permetam jūs biškelį kitą vietą. Taip va. Op. Op. Liuks. Ne, nu, dabar kaip sakė, nėra su tėliuku. Važiuojam. Taip, va. Nu, va. Pavyzdžiui, taip, va, ne. Oba. Super, aš galiu pasakyti. Tai reikės ant tavo prailgintuvą pasijungt, nes kaip ir skelį mazoko bus. Taip, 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 taip. Nu, man atrodo, kad čia jisai tiesiai stovi. Laido turi ištekt. Žiūrim kaip su stabdžiais. Ką žinau. Galima tai padaryti. Ir kokį filmą pradėsim žiūrėti ar kažką. Simsim laptopą. Opa. Taip va. Laidus galima permesti. Ir va šitą padaryti. Va, liuks. Dabar reikia paimti prailgintuvą. Taip va. Jeigu mes norėsim atidaryti, pavyzdžiui, čia reikia pataisyti, atsai biškelimo reikėtų jį atitraukti, tą laptopą. Žodžiu. Va, ta polovo, tas prailginimas. Taip, šitą taip padarysim, taip padarysim. Ir, na, dėsim ir spausdintuvą. Spausdintuvą tai galima. Gerai, dabar. Ir dabar paimsim važdamąjį laidą. Taip. Ir šitos pusės. Taip va. Nu ir viskas. Ir, pavyzdžiui, galima jam pabandymo teliką jungt. Ir, pavyzdžiui, ir kompą irgi, tą paspaudžiu. Gerai, kad turime dar ir ne tik dar kompą, bet ir dar ir laptopą dar turim. Va, aš damai prijungtas. Ir bam. Nu, va, visai neblogai. Nu, ką galiu pasakyti, nori viskas. Pavyzdžiui, YouTube, ne? Va. Kaip ir veikia. Tai jau spausdintuvo irgi vieta jau yra. Aišku, biškelė gali būti ir daugiau, aišku, vietos, bet nu ką padarysi, kaip yra, taip yra. Gerai, kad ir tiek bent jau yra. Kažką geriau tikėjausi, bet šiaip dar visai neblogai. Telikas iškėlėm. Visai dabar normalioj vietoje dabar. Omeny aukštį, nes dabar galėsim, kai mes žiūrėsim, kažką mes norėsim žiūrėti. Tiesiog taip atrakinsim, ne? Tai va, kai mes norėsim filmų seansą daryti. O va, tai
taip, į lovą atsisuksim ir viskas, ir žiūrėk, ir savo ir žiūrim. Bet aišku, čia bus jau geriau, kai mes tą teliką atsisuksim, kai mes jau ten prie pačio galo atsigulsim, ten bus geriau. Kai filmus jau atsikėlė, jau nebenorėsim nieko žiūrėti, tiesiog paimsim. Op! Ir grąžinsim. Tiesiog taip va, atgal grąžinsim. Taip va mes jį. Ir viskas. Nu ką galiu pasakyti, tai šitą jau kampelį mes jau susitvarkėm. Liko dabar virtuvės kampą tą susitvarkyti, stalą kaip ir. Ir kol kas bus viskas. Tai va. Nu ką, Kebra, tai galiu, kad ačiū, kad pažiūrėjot šitą video iki čia, tai jeigu patiko šitas video, nepamirškit paspausti like ir subscribe mano YouTube kanalą, jeigu nenori praleisti mano sekančių video, ateityje kažkokie gal blogai, manau, bus. Ir aš darau live kikę, tai jeigu nori su manim pabendrauti gyvai, pasičiatint, pasibendrauti, tai sek mano kik, bus linkas po aprašymu ir pasimatysim gyvai. Tai tiek, tai ačiū, kad žiūrėjot, visiems gero vakaro, ryto ar dienos ar vakaro, kada čia mano jūs tą video žiūrėjot. Ir visiems iki ir peace, Kebra, šaut.